Išvydom mūsų vaikučius iš Petronio, mokyklos. Aš esu giliai sujaudintas, kodėl mūsų darbuotojams vykstantiems ekstremalias situacijas mato ir šalta, ir šilta. Dažnai būna patys sukrėsti ir grįžta žmonės tikrai būna nebejingi ten matytam skausmui. Ir šitą į vaikučių suteikta džiugi minutė, tai tiesiog atgaiva mūsų kolegų, mūsų darbuotojų širdims. Ir džiaugiuosi dėl to, kad jums nereikia šiuo metu būti kažkur miškuose, laukuose, gesinant gaisrų. Tuo pačiu, naudodamasis progą, norėčiau įteikti kai kuriuos apdovanojimus, tiek nuo savęs, tiek nuo priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktoriaus. Suteikim vieną pakopą aukštesnį, negu priklausytų pagal einamas pareigas vidaus tarnybos kapitono laipsnį, vidaus tarnybos vyresniam leitenantui Giedriui Vaičiūnui, Vilniaus apskrities priešgaisrinės gelbėjimo departamento.
Tėvynės labui. Galima porą žodžių. Norėčiau padėkoti tarnybos viršininkui, kurio iniciatyva ir pastebėjimas įvertino tiek mano, tiek pamainos darbą. Ir ačiū pamainos vyrams, be kurių tikriausiai nebūtų šitų. Ačiū.